Labą dieną, su kuo dar nepasisveikinau. Su kiekvienu pranešimu turbūt iššūkis didėja, kažką jums naujo pasakyti arba kažko nustebinti, nes iš principo kalbam apie tą pačią nekilnojamo turto rinką ir apie įvairius aspektus, aplinką, kuri veikia tą rinką. Mano turbūt tikslas ir bus skirtingai nei pirmieji pranešėjai, kurie turėjo galbūt tokį daugiau fundamentalų požiūrį apie tai, kas vyksta ekonomikoje ir kaip tai koreliuoja su būsto rinka, arba kitaip sakant, iš viršaus žemyn. Mano tikslas turbūt pažiūrėti iš apačios, tai yra vystytojo akimis, kuris ten veikia ir kodėl mes taip veikiam, kaip mes vertinam savo klientus ir savo perspektyvas. Bendras leitmotyvas turbūt bus panašus, kad mes irgi pakankamai palankiai vertinam esamą situaciją ir artimiausių metų perspektyvą, bet tuo pačiu norėsiu ir įvesti tam tikrų spalvų, tam tikrų akcentų, kurie arba netgi grėsmių, kurios mus truputėlį neramina ir kaip tai atrodo. Iš karto susitarkime apie tai, kad tas stulpas arba tas pastatas, apie kurį mes kalbame, ne, į kurį mes žiūrim skirtingais kampais, tai yra daugiabučių rinka, būtent Vilniaus daugiabučių rinka, nes jinai sudaro maždaug apie 80% visų Lietuvos daugiabučių rinkos. Vilnius, Kaunas ir Klaipėda taip pat yra kaip ir kurortiniai miestai, taip yra dalis tos rinkos, bet tai yra ten tendencijas išvelgti yra labai sudėtinga, nes kalbama apie kelius projektus ir vieno projekto kažkoks tai įėjimas į rinką arba išėjimas turi tokių dramatiškų pokyčių ir gal ne visai būtų korektiška juos lyginti visus vieną šalia kito. Tai apsistokime ties Vilniaus pirminio būsto rinką, tai yra tuos vystytojus ir tuos projektus, kurie yra nauji, būtent parduodami iš pirmų rankų. Kitas aspektas, kurį norėjau aš jums pasakyti, yra pavadinimas pačios prezentacijos, krizės belaukiant. Mes taip, kaip sakoma, gal yra tam tikrų nuomonių, kad krizės vardo tarti be reikalo neverta, bet mes tuo norėjom tiesiog pasakyti, ar mes esam pasiruošę naujai krizei arba naujiem iššūkiam, naujiem sukrėtimam. Kaip matot, pirmosios prezentacijos, kurių kažkiek tai atspindžių galbūt rasit ir mūsų prezentacijai, rodo, kad mes pakankamai esam tvarioj situacijoje ir saugus tarsi, bet aš manau, tol, kol mes atsiminsim ir žinosim, vertinsim save savotiškoje stresinėje situacijoje, reiškia tuo metu, kol dabar visi einam į didesnį pagreitį, greitis didėja, mes visi jungiam naują pavarą, vis aukštesnę, reikia užduoti savo klausimą, ar mūsų stabdžiai yra pakankamai stiprus, ar mes galėsim sustoti, pamatę kažkokį iššokusį briedį, ar kažkokį šešėlį, ar posūkį, ar mūsų tos pavaros taip pat gerai veikia ir stabdymo metu, ir kas tada būtų, jeigu vis dėlto nesuveiktų. Tai kažkiek norėsiu ir apie tai pakalbėti ir galbūt paprognozuoti, bet šiai dienai, kai aš ir šiandien su kažkurio iš jūsų vienu ar kitu susitinku ir šiaip aplinkoju kalbu, tai dažnai užduoda man klausimą, sako, klausyk, čia iš tikro taip ta rinka tokia ir yra, taip kaip jūs ataskaitas duodat ir pasakojat, kad čia iš tikro taip prasiduoda ir sėkmingai. Ir tada kitas klausimas, o kas toliau? Tai kiek čia tas truks? Čia tvaru? Ir čia turbūt yra toks klausimas, tai kokia valanda rodo mūsų tas nekilnojamo turto laikrodis? Ar mes esam, kaip jūs manat, kokioj valandoj? Jeigu 12 tai yra pikas, 6 tai yra visiška krizė, ar mūsų tas laikrodžio rodiklė dar vis kyla, ar jau jinai krenta? Tai bendra turbūt tokia tendencija, nuomonė, kad tai yra, na, tarkim, tikrai daugiau nei 9, gal 10, gal 11, ne? Bet nieks nenori tikėti, kad jau 12. Ir panašu, žinokit, mes patys apie save kalbėdami jaučiam taip tarsi, kad nu, tas laikrodis iš tikro, ta rodiklė, jinai pristojo, sustojo, jinai nu, tikrai dar ne 12 ir galbūt net ne 11 arba link 11, bet jinai pristojus. Ir čia irgi yra, šitoj salėje sėdi daug žmonių, kurie įtakoja tą ir būtent lemia, kad ta rodiklė nesisuka taip staigiai ir neartėja link 12. Vienas iš tokių svarbių arba skambučių, ne, kaip sakant, 11 valandos skambučių, dūžių, tai būtų pasiūlos kiekis
aš kalbu apie Vilniaus būsto rinką, būtų kiekis, vėlgi galiu paaiškinti, jeigu eitumėt į skaičius, galbūt matytumėt tam tikrus pokyčius, skirtumus tarp statistikos, bet mūsų statistika remiasi jau eilę metų, remiasi tuo, kas vyksta interneto svetainėse, trumpai šnekant. Tai jūs čia matot atspindį to, kas per, kiek čia nuo 6 metų, 2006 per dešimtmetį, ką galima buvo įsigyti Vilniuje. Gal žinot, kas čia Sauliui ir Arnoldui negalima atsakyti šitą klausimą, bet kiek dabar yra projektų jūsų nuomonė Vilniuje statomų, iš kuriuose jūs galit įsigyti būstą? Nu, toks spėjimas iš salės, kiek maždaug? 50, kas? 100, 80, mūsų skaičiavimas yra 112, nu 110 projektų, reiškia 110 projektų, kuriuose yra 3800 butų. Reiškia, šiai dienai jūs galite rinktis iš tokios pasiūlos ir tai yra jau praktiškai arti piko, tai 2007 metų piko, kuris buvo apie 4200 butų. Atvirai sakant, mes tą kiekį arba tos 4200 sandėlį jau buvom pasiekę 14 metų rugsėjį ir nuo tų 14 metų rugsėjo šitas skaičius mažėja. Tai čia nuo 15 metų rugsėjo, ačiū už pastabą, jisai mažėja, reiškia jau kiek čia tų mėnesių pasiūla mažėja. Čia sąlyginai galima į Tomo klausimą atsakyti, kodėl pasiūlai didėjant didėja kainos. Tai kalbant apie naują būstą, tai nėra visiškai taip. Tai reiškia, kad jau kelintą mėnesį iš eilės, aš su jumis pasidalinsiu ir paskutiniais skaičiais, kuriuos aš gavau prieš dvi dienas, mes oficialiai skelbiam jos tik tais kas ketvirtį, tai jūs mėnesinių ataskaitų negalit pamatyti, bet aš papasakosiu ir kas įvyko per sausį vasarį. Bet trumpai šnekant, rinka iš tikro stebina. Per 15 metus būsto rinka, pirminio būsto rinka paaugo apie 18%, matot šitą augimą. Atsiprašau, čia jūs dar, aš kalbu apie pardavimus, apie pasiūlą, jeigu baigiant apie pasiūlą, tai jinai iš tikro yra labai arti tų krizinių metų. Ir natūralus klausimas, ar jau mes čia esam viršui, tarsime, ar jau dabar laikas kristi žemyn, ar mes jau čia pasiekėm kažkokią tai rizikingą ribą. Tai čia aš siūlau jums pažiūrėti giliau. Ta pati viršutinė eilutė, viršutinė kreivė, tai yra ta pati kreivė, tik jinai paskaidyta į tris dalis. Tai yra pagal būsto segmentus, prestižinį, vidutinės klasės ir ekonominės klasės būstą. Čia jūs matote, kad didžioji dalis pasiūlos prieš septynis metus buvo ekonominiai klasiai, ta šviesiai žalia eilutė, tai yra linija, tai yra 2300 kažkur tai būtų. Didžioji dalis buvo sukoncentruota ekonominiai klasiai. Šiai dienai, kur mes matom šiek tiek logikos prasiskirimą, yra tam tikras paaiškinimas, bet fundamentaliai žiūrint, šiai dienai vidutinės klasės būsto tarsi yra per daug. Jis jo yra netgi daugiau negu ekonominės klasės. Mato šitą vidutinė 1800 būtų, tai yra vidutinės klasės pasiūla. Dažniausiai, kaip sakant, ekonominiais terminais kalbant, dažniausiai pigesnio produkto yra parduodama daugiau negu brangesnio. Tai jeigu, sakykime, prestižinio būsto riba yra daug maž panaši, ekonominės klasės irgi, tai didieji pokyčiai arba skirtumai vyksta būtent vidutinės klasės būsto segmente. Ar tai tvaru, sunku pasakyti. Iš kitos pusės, jeigu pažiūrėtume į tą pasiūlą, čia lygiai vėl ta pati pasiūlos kreivė, padalinta pagal būsto baigtumą. Matote, kad didžioji dalis šito sandėlio, neparduoto sandėlio, yra vis dar pamatų lygmenį arba paskelbtų projektų lygmenį. Tai nėra pastatyti butai. Pastatytų butų yra tik tais ten netoli 900 vienetų. Kitaip sakant, kad vystytojai spėjo parduoti iš brėžinių, iš paskelbimo arba iki statybų pabaigos. Beveik absoliuti dauguma būsto yra realizuojama iki valstybinės komisijos akto. Tai yra metai po statybų, tai yra ko gero maksimum arba dažniausiai tai yra daugiausia laiko, kiek dar užtrunka išparduoti tą būstą. Aišku,
prestižiniam būstui gal tai yra šiek tiek ilgesnis, nes tiesiog laukia savo pirkėjo. Bet savotiškai šita skaidrė mus nuramina, ne, ir pasako, kad to tokio perviršio arba kažkokio tai labai rizikingo pristatytų būtų kiekio jo nėra. Faktiškai nėra, jis yra interneto svetainės. Gerai, čia ta pati pasiūla 8 metais, kaip atrodė Vilniaus žemėlapyje, matot, kad apart Naujamiesčio dominavo miegamieji rajonai, Pašilaičiai, Lazdynai, visi, kurie yra toliau, toliau Vilniaus centro, palyginimui galiu parodyti, kas yra dabar. Tai visa, sakykime, tendencija yra tai, kad projektai arba pasiūla artėja miesto centro, arčiau miesto centro, ir tai irgi atsispindi ir paklausoj. Čia vis dar aš iki šiol kalbu apie pasiūlą, apie tai, ką vystytojai stato ir kaip tie 110 projektų atrodo maždaug žemėlapyje. Čia yra jau šita skaidrė jau rodo apie tą būsto rinką kaip tokį, kaip mes kalbame, kokia jinai yra ir kiek jinai, sakykime, vystosi. Tai jeigu fundamentaliai žiūrint, lyginti su krizės metais, tai paklausa dar yra nepasiekusi, dar ketvirtadėlį yra žemesnė negu iki kriziniais metais. Tai, kitaip sakant, paklausa neauga taip greitai kaip pasiūla. Ir aišku, jinai, kaip minėjau, praeitais metais buvo plus 17-18%, tai irgi koreliuoja su būsto paskolų išdavimo tempais, irgi maždaug yra panašus rodiklis apie 20% būsto paskolų per visus komercinius bankus sudėjus ir augimas, atskiri bankai turi ten didesnius skaičius. Ir kiek kalbam su bankais, tai panašų tempą jie numato ir kaip sakant, tikisi ir šiais metais. Ta pačia kreivė paskaidžius pagal kategorijas, jūs matote, kad čia ypač įtakos arba ypač didelį įtaką, ypač kalbant apie 7 metus, matote, kad visas burbulas, ne, arba augimas buvo būtent ekonominės klasės segmente. Tai yra didžioji dalis iš tų 4600 parduotų būtų buvo tose pačiose mėgamosiose, pigesnės kategorijos būstuose. Šiuo metu jau matom, kad vidutinės klasės būsto parduodama tiek pat, kiek ir ekonominės klasės. Atskiruose mėnesiuose, pastaruosiuose, pavyzdžiui, mėnesiuose jų yra netgi daugiau. Tai dabar jau, kaip sakant, artėjau prie tos anonsuoto skaičiaus, reiškia, už 2 mėnesius. Gal norit kas atspėti, kiek mūsų duomenim paaugo rinka, lyginant pirmus 2 mėnesius su praėjusiu metu 2 mėnesiais. Kiek procentaliai išaugo pardavimai? 20%, taip? Kiek? 10%. Dar gal kokius, dar vienas pinigų? 40. Mūsų duomenim 73%. Aišku, bazė yra žema. Kalbėjom apie euro įvedimą. Jeigu kalbam apie euro įvedimo efektą, tai mes jį matom ne įvedus, bet prieš įvedimą. Reiškia, 14 metų pabaiga buvo ne tokia, kaip mes tikėjomės, arba daugelis tikėjosi, jinai buvo daug ramesnė. Jeigu tikėjosi, kad dar, sakykime, iki euro, čia kažkas norės paimti ir tuos litus paversti būtais, tai mes to visai nematėm 14 metų pabaigoje. 15 metų sausį mes to irgi dar nematėm. Ir staiga kažkaip nuo vasario viskas pradėjo kilti. Ir jeigu kalbam apie 15 metus, tai didysis šuolis ir buvo dėl dviejų, tas, sakykime, tas 18% augimas rinkos buvo, iš principo, dėl dviejų priežasčių. Viena priežastis euro įvedimas pamatė visi, kad niekas iš esmės nesikeičia ir tas sustojimas toks metų, 14 metų pabaigoj, tak spiruoklė savotiškai iššoko. Aš manau, kad buvo bendras lūkestis pasižiūrėti, kaip čia bus, ar tos kainos kris. Pamatė, kad kainos nekrenta ir norėjau užsifiksuoti čia ir dabar, 15 metų pradžioje. Tai saliginai tas pirmas, ypač sausis, buvo tikrai žemas. Ir už tai mes dabar čia matome tą
tą augimą, bet, sakykime, nes ir savo tokius pačius skaičius matom ir savo pardavimuose, eikos asmeniškai pardavimuose. Tai, tarsi, tai yra milžiniškas augimas ir to tikrai irgi mes nesitikėjom, kad mes, kad pirkėjai bus tokie aktyvus. Kitas dalykas, jeigu kalbėtų apie tą patį segmentaciją, tai didesnis augimas nei 70% yra būtent vidutinės klasės. Žmonės apskritai perka brangesnius butus. Gali sau leisti. Aš po to parodysiu jums skaidrę apie tai, kaip yra pasiskirstimas. Bet dar norėjau pakomentuoti dėl to antro efekto, 15 metų poveikiu. Tai antras poveikis tai buvo Lietuvos banko kabutėse įvestos taisyklės, aš daugiau kalbu apie tai kaip apie viešųjų ryšių akciją tai ar viešųjų ryšių projektą, kuris nu, šiek tiek pakeitė lūkesčius ir iš tikro buvo metų, 15 metų vidury, buvo tam tikras suaktyvėjimas, galvojant, kad tos taisyklės kažkiek pasikeitė ar pasikeis, kad čia kažkaip to būsto paskolos nebebus galima pasimti, kad jis bus griežčiau. Realiai nieks nepasikeitė. Bankai jau seniai dirbo ir gyveno pagal tą modelį, bet tiesiog kažkoks toks komunikacija, jinai suveikė šitą pusę, kad jinai suaktyvėjo ir mes galvojam, kad šiais metais nei euro įvedimo, nei kažkokių tai naujų taisyklių tiesa bus dar, vat, apie ką ir Tomas kalbėjo, bus nauja porcija tam tikro reguliavimo komerciniam bankam, žiūrėsim, kaip tai paveiks pirkėjus, bet trumpai šnekant buvo tikrai pakankamai didelis aktyvumas, bet mes matom, kad jis tebesitėsi ir šiais metais nėra kažkokio sezoniškumo, yra tik sezoniškumas pasiūloje. Natūralu, suprantate, kad vystytojai savo naujus projektus pristato pavasarį arba pradeda statyti pavasarį, nes yra įšalas, natūralu, kad tu negali žiemą pradėti naujų projektų. Tai dabar ta pasiūla sąlyginai krenta, bet labai matom ateity, kad jinai kils ir bus naujų projektų pristatyta rinkoje. Tai kalbant apie kainą, vėlgi, čia yra turbūt jau ne pirmas, sakykime, panaši skaidrė, kur mes matom, kiek yra būstas atpigęs arba kokia yra jo, koks pokytis, tai yra vis dar apie 30% skirtumas tarp to pikinio laiko ir dabartinio ir aš manau, kad tai irgi yra vienas iš svarbiausių aspektų, kuris rodo, kad burbulas nesiformuoja, kad rinka yra sveika ir tvari ir pagrindinis, sakykime, aspektas, kuris lemia būsto vidutinės kainos pokytį, kilimą šiokį tokį aukštyn, tai yra va būtent šita struktūra, kur matote, kad vidutinės ir prestižinės klasės būsto perkama daugiau, tiesiog kiekinė prasme daugiau, tuo tarpu, kai ekonominės mažiau. Tai jeigu prognozuoti, kas gali atsitikti, tai panašu, kad arba ekonominės klasės būsto vystytojai turi potencialą aukti, arba vidutinės šiek tiek gali sumažėti. Bet vėl kalbant tų pačių vystytojų akimis, nu įsivaizduokit jūs patys juos, kam man statyti ekonominės klasės pigesnį būstą, nes jie šiaip pastatyti sudėtingiau, uždirbti. Tame segmente tikrai sunkiau, nes tiesiog maržas yra mažesnis. Jeigu ir taip perka vidutinį, jeigu ir taip, vat, kiek pasiūlai, tiek yra nebloga paklausa. Rezumuojant apie tą ekonominę aplinką, jau buvo kalbėta ankstesnėse pristatymuose, bet aš čia išskirčiau, sąlyginai yra tokie du paveiksliukai, kurie rodo pirkėjo pokytį, ne, kaip tas pirkėjas pasikeitė per 7-8 metus. Jeigu 7-8 metais visi pirkdavo, didžiąją dalim pirkdavo už paskolą ir net ir neretai neturėdami pradinio įnašo, pirkdavo spekuliaciniais tikslais, nes kaina kilo labai staigiai ir šiandien nusiperku, rytoj parduodu. Tai šiuo metu mes esam visiškai kitoj ekonominiai ir reguliaciniai aplinkoj, to pačio Lietuvos banko dėka, ir sandoriai vyksta didžiąją dalim iš santaupų, mūsų eikos duomenim, per metus perkančių būstą už savo santaupas šiek tiek pamažėjo, bet jų vis tiek yra 52%. 52% mūsų sandorių vyksta už santaupas. Likusieji 48 yra su būsto paskolos pagalba. Ir tai irgi
mačiau, koreliuoja su Tomo prieš tai rodytom skaidrėm, kur yra apibendrinti visų sandorių santykiai. Čia aš apie vienetus kalbu, ne apie vertinę išraišką. Tai kalbant apie prognozę, mes manom, kad vis dėlto šiemet rinka dar labiau auks, dar daugiau bus pardavimų, pasiūla viršės 4000 vienetų, noriu tikėti, kad tai bus sveikas augimas, nebus didesnis negu kad čia yra parodyta, nors potencialo tikrai yra ir projektai didėja, kvartalais jau pradedama ir po 6-7 namus vienu metu statyti, taip kad tas greitis didėja, mes jungiam naują pavarą ir tik klausimas, kiek yra tvari ta patinė linija, tai yra paklausa, ne? Šiai dienai, ypač žiūrint iš tos paskutinių 2 mėnesių rodiklius, mum tai leidžia tikėtis, kad trumpoj perspektyvoje, šių metų perspektyvoje, mes viršysim praėjusius metus, bus parduota maždaug mūsų skaičiavimais apie 3700 būtų, lyginant su 3500, kurie buvo 15 metais. Ką aš norėčiau atkreipdėmėsi, arba, sakykime, tokį šauktuką uždėti, tai yra kokybiniai parametrai, tai yra savireguliacijos parametrai, rinkos, vystytojų rinkos savireguliacijos parametrai, kurių, iš principo, nu, tai yra, sakykime, LNTP asociacija, vystytojų asociacija, ir ne, tarkim, yra daug tikrai šalutinių žaidėjų, kurie niekada nėra statę būsto iš įvairių sričių. Bendras pastebėjimas tai, kad rinka yra vedama kapitalu, nuosavo kapitalu, tiek vystytojų pusėje, tiek pirkėjų pusėje. Vystytojų pusėje yra tikrai įprasta pamatyti prekybininką, transportininką, gamybininką statantį būstą. Ir kodėl jie tą daro? Galbūt todėl, kad jie sukaupia tam tikrų lašinių, tam tikrų lėšų ir jie tą nusprendžia daryti. Apie pirkėjus aš jau kalbėjau, kad iš tikrųjų yra tikrai irgi daug santaupų, pinigai, kaip sakant, pigus, jie irgi tie žemos palūkanos irgi skatina vartoti ir išleisti investuoti, bet tai yra didelė pagunda vis dėlto iškreipti rinką arba, kitaip sakant, kokybiškai tiek produkto prasme, yra tikrai didelė rizika, kad produktas gali būti ne tos kokybės, už ką jį parduoda, ne? Ir kitas dalykas, tai yra vystytojai, gali ne visi atlaikyti tą rinkos staptelėjimą, kada jis bebūtų. Čia tik klausimas, kada jis bus ir kokio gylio, ne? Bet tai yra laiko klausimas. Tai vat linkiu visą laiką turėt galvoje tiek ir pirkėjom, kaip vieną pavyzdį arba vieną patarimą galiu duoti, jeigu jūs perkate būstą projekte, kuriame dar nėra parduota 30% butų, tai yra tam tikras rizikos signalas, kad gali būti ir nepastatytas tas pastatas arba tas projektas. Nes bankai dabar yra uždėję mažiausiai 30% parduotų, iš anksto parduotų butų reikalavimą tam, kad suteiktų finansavimą. Įprastai tai yra netgi 50% naujam vystytojui. Tai vat pagalvoti ir įvertinti vystytojų galimybės važiuoti vienodu greičiu arba važiuoti, gebėti sustabdyti, kai atsiranda tam tikri posūkiai ir kalniukai. Ir kitas dalykas, pagunda vis dėlto tokioj paklausoj išlaikyti kokybinį lygį, būsto kokybinį lygį. Tai turbūt tiek mano įžvalgų, nebent turėtumėt kokių klausimų. Tai, ačiū pranešėjai. Tai turbūt bene pats optimistiškiausias pranešimas likščiau, bet nepamirškime klausytojams, kad čia pardavėjai kalba. Tai, ir vis dėlto, jeigu galima vieną skaidrę atgal, tą paskutinę skaidrę. Čia kalbame apie Vilnių, situaciją Vilniaus rinkoje ir to žirklės. Ta pasiūla auga į viršų ir ta paklausa, kaip sakyt, tokios žirklės gana matosi. Aišku, buvo kita skaidrė, kurioje buvo rodoma, kad tai tik pamatai. Didžiąją dalį sudaro tos pasiūlos dar tik pamatai ir realių būtų, kurie užsigulėjo, užsistovėjo, iš tikrųjų nėra tiek daug. Ir tai vis dėlto tie jūsų lūkesčiai ir tie vertinimai atėmus pardavėjo aspektą ir pasistengus būti objektyviai, pakankamai situacija nebloga. Ir aš turiu būti nuoširdus ir atviras, kad šitą panašią prezentaciją rodžiau prieš mėnesį LNTP asociacijos renginyje ir ten apatinė skaidrė buvo minusinė.
Mes dar visai neseniai, sakau, prieš tas prognozės, tiesą sakant, ta prognozė buvo lapkričio mėnesio, dabar mes jį atnaujinome, ne po šitų dviejų mėnesių. Tai aš atvirai sakau, mus stebina rinka, mes parduodam daugiau negu tikėjomės ir rinka parduoda daugiau negu, negu šiaip bendras yra toksai bendra nuomonė. Tai šitie 7% yra įdėti todėl, kad tiesiog sausis ir vasaris ir panašu, kad pirmas ketvirtis, kitaip sakant, per sausį ir vasarį buvo parduota tiek būtų, kiek per 3 mėnesius pernai. Ir tai yra pagrindinės priežastis, kodėl mes šitą prognozę pakėlėme į viršų ir padarėme tam tikrą pliusą, nes prieš tai, kai darėm prognozę, mes tiesiog atėmėm euro įvedimo efektą ir Lietuvos banko tų naujų taip vadinamų sąlygų įvedimą. Buvom jį atėmę ir buvom gavę tą tokį pliką skaičių, kuris buvo mažesnis negu 15 metai. Tai šiai dienai galiu aš atrodyti labai optimistiškas, bet aš visada nenoriu būti, kaip tik atrodo, kad stengiamės būti atsargus, bet panašu, kad skaičiai tiesiog mus verčia koreguoti šitas prognozes. Ačiū, mačiau rankų, tai tuoj pakviesiu pateikti klausimus. Gal paprašysiu, kai visada kalbėjom, pakartoti klausimą, paskui ir klausančius prašau atsistoti, nes tada, kad galėtume filmuoti jūs. Klausimas, kiek perka savo ir kiek investicijai. Tarkim taip, dabar praktiškai, ne tai, kad praktiškai, bet tikrai sumažėjo perkančių investicijai. Tikrai 15 metų tendencija buvo ta, kad yra pinigai ir aš juos paverčiu pelną atnešančių turtu. Būstą perku tam, kad jį išnuomočiau. Tikrai buvo dauguma ir labiausiai paklausiausiai buvo mažesni būtai mėgamosiuose rajonuose, netgi ir prestižiniuose rajonuose. Irgi tas vidutinis sandoris būto dydis labai stipriai sumažėjo. Dabar jau įprasta irgi prestižiniuose būstuose pirkti 60 kvadratinių metrų, kas visai prieš keletą metų atrodė neįmanoma, ne, jeigu jis prestižinis, jis turi būti ten bent 80-100 kvadratų. Bet perka būtent, pirkdavo 15 metais būtent investicijai. Šiemet jau mes matom, kad praktiškai tendencija yra į didėjimo pusę, kad žmonės perka savo. Ir jeigu tas meta proporcija tikrai verčiasi į kitą pusę, kad tie, kiek pirkdavo investicijai, tiek dabar perka savo ir tie, kurie perka savo, jie kaip taisyklė turi didesnio būsto reikalavimą, reiškia, kai kuriuose projektuose būtai yra jau per maži, jau reikia koreguoti pagal jų poreikius, jau nebe vienas kambarys, o 3 kambariai yra prioritetas ir panašu, kad šito irgi segmento dar rinkai trūksta, žmonės, kurie nori nusipirkti savo 3 kambarius ar net 4, tai praktiškai neturi pasirinkimo. Nors matėt, koks skaičius atrodo, wow, kiek visko yra, ne? Tai aš procentais atsiprašau, neatsimenu, aš tik atsimenu, kad per metus, 15 metais, lyginant su 14, pas mus eikos pardavimai investicijai padidėjo 20%. Visame daugiau, 25% daugiau nupirko investicijai. O šiemet matom jau, kad tokių, kurie perka investicijai sąlyginai mažėja. Ačiū. Prašau. Aš trumpai dar komentarą apie žirklės, kur Tomas klausė. Tai norėčiau atkreipti dėmesį, kad visgi tai yra ketvirčiais parodyta paklausa. Ir jeigu mes pažiūrime per metus, kiek parduoda, tai pardavimai yra apie 3600 butų per metus. Tai mes skaičiuojame tokį rodiklį, per kiek laiko reikėtų parduoti esamą sandėlį pasiūloje. Tai šis rodiklis Vilniuje yra apie 1,2 metų. Tai yra vienas geresnių rodiklių istoriškai ir ką mes esame pastebėję, kad kai rodiklis yra arčiau vieno, mes matome ir tą pačią kainų augimo tendenciją, tada sumažėja įvairių akcijų, įvairių vystytojų pasiūlymų įrengti nemokamas apdailas, parkingų dovanas ir taip toliau. Kaip pavyzdys, 14 metų antroje pusėje mes turėjome rodiklį arti 2, tai tada buvo labai daug ir vystytojų įvairių akcijų ir tam tikrų iššūkių parduoti. Tai dabar situacija yra, kad tikrai tas likvidumas, to žiklės galbūt vizualiai atrodo didelis, bet tą sandėlį galima per metus išparduoti. Tai visiems tai yra labai geras rodiklis ir tai skatina toliau investuoti. Na, aš tai galiu pridėti, kad šitą skaidrį, kurią jūs matote, yra metų, o ne perspektyva, jeigu jūs žiūrėtumėt ketverčių ir mėnesių, tai viršutinė kreivė tikrai stipriai šoks.
nes vien dėl to, kad ateis pavasaris. Tiesiog bus jau dabar turbūt girdit, kad naujų projektų išeina į rinką ir tikrai didelių. Taip, kad pasiūlos tikrai bus daug ir stiprios ir kokybiškos, bet klausimas, kiek ją suvalgys, akumuliuos esanti paklausa. Dar, matau dar rankų, prašau. Ten gale. Klausimas, kokios yra vidutinės kainos pagal turto klases? Taip. Čia yra bendras vidurkis. Žinokit, bijau dabar suklyst. Va šitą tiesiog aš jums galėsiu atskirai, jeigu paliktumėt man kontaktą, aš jums atsiųsiu arba net galim paviešintą vidutinės kainos pokyčius pagal segmentus, bet mūsų skaičiavimas tai yra 1600 eurų šiuo metu vidutinė būsto kaina Vilniuje apskritai. Ir jos, kaip sakiau, tas augimas yra lemiamas prestižinės klasės, tarkim, pasiūlos. Net ir dabar, va, sakykim, pristatytas naujas didelis prestižinio būsto projektas, kuris tą vidurkį nori, nenori kels. Tai šitą vidutinės kainos didėjimą reiktų suprasti taip, kad ne tai, kad esamas pastatytas būstas staiga pabrango, bet tiesiog vis kiti ateinantis nauji projektai, jie yra vis brangesni ir didesni. Tai to, pavyzdžiui, prestižinio būsto intervalas yra apie 3000 eurų, tarp 2,5 ir ten aukščiau, virš apie 4 gali būti. Bet tai yra svertinis vidurkis. Tai jo turim galimybę duos, turbūt bus galimybę skaičių patikti. Tai jeigu teisingai supratau, klausimą yra galbūt pagal kokius kriterijus yra susegmentuota ta būsto rinka pagal tos kriterijus. Tai mes skaičiuojame, kad, pavyzdžiui, būstai, kurie kainuoja iki 1500 eurų už kvadratinį metrą, yra dažniausiai priskiriami ekonominiai klasiai. Tarp 1500 ir 2000 eurų yra vidutiniai ir virš 2000 yra prestižinė klasė. Dažniausiai problema kyla tarpinėje toje grandyje, kai yra kaina galbūt 1450 arba 1600, bet kyla diskusija, ar tai yra ekonominė ar vidutinė klasė. Ir tada įsijungia kiti kriterijai, galbūt vietos, galbūt projekto. Tai yra tam tikras subjektyvumas tada įvedamas į tą statistiką, bet iš principo tokie grubus parametrai, kuriais mes remiantis suskirstam į segmentus ir pagal tai po to skaičiuojam, kas kokius būstus perka. Ačiū. Prašau. Kokias prašau komentarą apie seną būstą? Nes daugiausiai buvo kalbama tas 2-3 valandas apie naujas statybas, apie naujas kainas. Klausimas apie seną būstą, apie antrinį būstą. Tai aš sąmoningai tos temos ir neliečiu, nes ten yra inertiškumas didesnis galbūt, nėra tokių šuolių. Bet aš sakau, šios prezentacijos tikslas ir buvo pasakoti apie pirminį būstą. Galima būtų daug diskutuoti, kodėl, sakykime, antriniam būste nesimato tiek tokių bendros tendencijos, jos tos pačios, bet jos kaip taisyklė šiek tiek atsilieka. Ne? Tarkim, tą, ką mes dabar matom, ypač šitie sandoriai, kuriuos čia rodau, jie bus užfiksuoti statistiškai tik tais ten pusmečio bėgyje, nes perkama dabar, o pastatoma ir priduodama valstybinė komisija tik po pusmečio metų ir dar daugiau. Tai čia šitą mano prezentaciją galite priimti kaip tam tikrą pirmą šauklį apie tai, ką bankai, statistikos departamentas, registrų centras pamatys po pusmečio ir toliau. Šiaip labai geras klausimas. Iš tikrųjų daug dėmesio sulaukia nauji būtai, bet tie būtai, kurie buvo nauji prieš metus, jie tebėra rinkoje ir ta rinka juda visą laiką ir jie sudaro netgi žymiai didesnę dalį negu tie nauji būtai. Tai tą rinką reikia stebėti, mes galbūt per daug tiesiog, kartais per daug orientuojamės į tą, nes tai aišku reklamuojama daugiausiai. Jeigu jūs duosit man minutę arba dvi laiko, aš galėčiau pakomentuoti ir seną statybą ir antrinę rinką. Tai kaip ir minėjot, antrinė rinka sudaro galbūt Vilniuje apie 75 kartais arčiau 80% visų sandorių ir antrinėje rinkoje labai veikia subjektyvus lūkesčiai ir gyventojų įsivaizdavimai. Ir pavyzdžiui, jeigu vystytojai gali pasiūlyti naujos statybos ir kažkiek amortizuoti paklausą, tai antrinėje rinkoje, kuri rengto būsto, jo yra tiek, kiek yra. Ir norinčių pirkti, mes bent jau pastaruoju metu stebime gerokai didesnį aktyvumą. Ir tai lemia tokias tendencijas, kad, pavyzdžiui, praėjusiais metais vystytojų parduodami būstai buvo galbūt
2-3% brangesni negu 14 metais, kai tuo tarpu antrinėje rinkoje na, kainų šuolis buvo Vilniuje tarp 6-8%. Mes taip skaičiuojame vidutiniškai, lygindami analogiškus butus prieš metus ir tarkim analogiškus butus 2015 metų pabaigoje. Tai akivaizdus yra kainų padidėjimas ir tas kainų padidėjimas labiausiai buvo 15 metų antroje pusėje stebimas, kai pradžioje buvo toks ištilis ir po to antroje pusėje įsibėgėjo ir tai iššaukė tam tikrus lūkesčius. Ir dabar, jeigu pabandytumėt pažiūrėti skelbimų portalus arba gyventojų norinčių parduoti būstą lūkesčius, tai tikrai, manau, pamatytumėt, kad nu, kai kur jau kainos truputį atrodo sunkiai logiškai paaiškinamas ir nu, ne, nu, tiesiog lūkesčiai yra gerokai išaugę. Bet vėlgi, ką tai reiškia, kai yra labai aktyvi rinka ir sekasi greičiau parduoti ir savininkai turi tas tokias na, didesnės derybinės galės, akivaizdu, kad nelabai eis į derybą su potencialiais pirkėjais. Tai mes panašią situaciją turėjom 7-6 metais, kada greit pavyksta parduoti, kiek prašai maždaug tiek ir gauni, aišku, dabar to nėra ir aš manau, kad nebus visiškai adekvačiai, bet spaudimas kainoms kilti antrinėje rinkoje yra gerokai didesnis negu iš vystytojų rinkos. Tai nu, tokie dalykai vyksta, kurie kitą kartą gal ne visai logiškai paaiškinami, labiau yra lūkesčių subjektyvumo vedami, bet nu, tai vyksta antrinėje rinkoje ir mes tą matom. Ačiū, dar bus norinčių paklausti, nes jau kaip ir pietų metas. Rankų nematau, tai ačiū tada pranešėjui ir mes turime pietų pertrauką. Pietų pertrauką, ačiū.